Sveiki. Šiandien esame Krasnojaudėje, prie Dunojaus upės. Jau vakar startavom iš kempingo ten esančio ir po 20 km stom į paprastą aikštelę. Ir dėl liauno, nes buvo prasidėjo požymiai, simptomai. Nu, negeri simptomai labai, nes buvo ir sukarščiavo, ir galvos skausmai, kojų skausmai, kosėt pradėjo, tai labai išgąsdino. Tai vakar... Sakė, ilgai nevažiuosim. Tai šiandien atsikėlė, nieko gero nebuvo. Kartojusi viskas. Susiradom artimiausią ligoninę, buvo už 60 km. Turbūt sąskaitų negausim, nes mokėti nieko nereikėjo. Galvojom viskas čia šakės. Čia jau draudimus visokius pradėjom žiūrėti, ką čia pirkti draudėjams, skambinti, ką daryti, nes mes neįsivaizduojam, iš tikrųjų turim patys su Rapolu europinius draudimus, o Leonui kažkaip net negalvojom, turim Lietuvoje draudimą ir viskas. O kad užsienį va taip atsitiks, net kažkaip tiesiog nepagalvojom. Su kraujo tyrimais prasidėjo, su stom, tai jau sakė. Tai va, gavom maistų, Leonas geriau jaučiasi, išsinuomavom knaipę. Ne knaipę, juokauju. Kainos nuomų prie Dunojaus yra nemažos. Nes dėl vienos nakties, aišku, mes ieškojom, kad būtų suskelbenkė, mūsų jau buvo prioritetas. Greitam sustojimui, kad būtų lova, skamba mašina ir dar. Jo. Ir toliau einam valgyti. Einam aštrią picą. Aštrią picą. Gal šiaip taip veiksim. Niam. Mamytė perėmė vadžias, neša kūdikį. Kur mūsų kūdikis? Didelis kūdikis esi. Ką žinau, aišku, dabar tik trumpai einam, bet visai, kažko lengvinimu. Patogiai. Tai jo, visai, jeigu ramiau sudėtų, būtų dar geriau. Vis dar kylam. Pabaigos nesimato. Nežinau, matysiu. Kažkur jau užlipom. Nebereikalo taip aukštai. Bet šiaip greitai. Palipom. Aš žinau, 5 minučių. Kažkur 40 gal. Dar nesibaigė. Einam. Vaizdelis atsivėrė, išlindom iš miško. Gerai, mes šito norėjom. Norėjom daugiau. Šiandien Rapolo gimtadienis. Alio. Papildom norus. Noras buvo užlipti. Palipom. Šiandien buvo didelis rūkas. Bet labai viskas čia puikiai. Bet pradėjo sklaidytis visai. Kol kas atrodo viskas labai gerai. Halo.
antras draugelis. Kas tu toks esi? Priėjome tokį grožį. Matosi kalnai. Čia biški. Pasislėpęs dar biški. Keliukas visai geras. Patogu eiti. Kaip su vaiku pats tas. Štai atėjome. A ne, Vitalija? Miegantis žinai, sunkiau. Kaip tau? Einam atgal. Tikimės teisingų kelių. Nu va, ir išsiaiškinam, kas čia tokie gražus. Pasirodo, čia yra salamandos. Turbūt taip pasakiau, nes buvom sutikę kitus žygeivius, tai irgi sakė, pirmą kartą gyvenime mato. Ir jų šiandien labai daug, aš nežinau, kiek mes jų praėjom. Kokias 5 tikrai. Tai va. Nu va, žygį, kad užtvirtinti kažkokių kalnų avyčių varškytę turbūt spėjom, arba sūris, bet greičiausiai varškytę, nežinau, nusipirkom žygio užtvirtinimui.
Grįžom į debesį. Mums pavyko, Leonai. Mes įveikėm šitą trasą. Valio. Taip, bet oras dabar toksai, kaip mes prieš tai matėm šitą kalną ir dabar mes esam debesį visiškam. Tai mums visas žygio kelias buvo tikrai geras, bet dabar prie mašinos viskas atvirkščiai. Jeigu tai būtumėm pradėję žygį, manau, kad net nebūtumėm jau pradėję. Tikrai ne. Ką čia gaminam? Darom labai paprastai lietuviškos bulvės. Bulvės. Iš Lietuvos. Iš naujo pasiėmėm bulvių. Leonas žiūri filmukam. Biškį pertvarkę. Bet nieko, pavalgysim, sutvarkysim. Galvosim, kur toliau važiuoti.